Ar boso kišenėje atsidurs ir tyrėjas Dovydas? Šitas žmogus turi dingti nuo žemės paviršiaus. Tu dirbk mano pusę. Nu, aš tau padėsiu. Kodėl Barbėja sulaukė Brigitos antausio? Aš tik noriu tavo atverti akis. Nebent tu nori būti dar vienu boso žaisliuku. Gal ir noriu, nes matau, kad vienas žaisliukas jau atsibodęs. Daugiaserijinis televizijos filmas Puolusių angelų miestas. Pirmadienį, 7:30 vakare per TV3.